Tangorama šį vakarą jums pristato nerealų tūsą. Šiandien esame ne kur kitur, o Trakuose. Vyksta toks vakarėlis, į kurį iš tikrųjų nebėra bilietų. Parduota daugiau negu 6000 tų pačių bilietukų į nerealų šokinės progresyvios muzikos renginį. Pasilikite kartu su mumis ir netrukus pamatysite tokius vaizdus, kurie ne tik pakerės, bet ir privers jūs judėti. Romanticizing on reality that entered inside you and me. You really know how to soothe me. You take it somewhere that I've never experienced. You take me there. Pelėsiais ir kelpėm apaugus aukštai, Trakų štai didinga pilis. Esame tokioje vietoje, kur, galima sakyti, sunkiai būtų galima įsivaizduoti tokį vakarėlį, kuris dabar vyksta, vat kaip tik už mano nugaros. Einame su jumis kartu pasišokti, pajudėti tango ritmu ir ne tik tango ritmu, bet hebra, nerealiai, šiandien Tango televizija ir Tangorama pristato tokį vakarėlį. Lietuvoje retai būna. Sveikinu, kad žiūrite Tangorama ir visai neveltui. Tai yra beje paskutinis vasaros savaitgalis ir mes esame čia, kur žvaigždėtas dangus, nerealūs žmonės, nerealios merginos, nerealūs vaizdai tiek čia, tiek ir Trakų pilies kieme. Einame pasišokti, einame pasibūti ten ir kartu pasižiūrėti, kokiagi muzika veža Lietuvoje. Praėjusį savaitgalį pirmą kartą Lietuvos istorijoje Trakų pilies kieme, skambant populiariai house muzikai, išėlo daugiau nei 6000 žmonių festivalyje Pure Future 2005. Eilėraščiuose apdainuota pilis tą kartą turėjo atlaikyti sunkų išbandymą, o klausimas ar pelėsiais ir kerpėm apaugus aukštai po renginio tebestovės vis iškilo toli gražu ne vienam. Šiais metais 2005 Pure Future padarė tikrą sensaciją. Šiandien Trakų pilyje yra daugiau negu 6000 žmonių. Tangorama jums tiesiogiai pristato vakarėlį. Pure Future, kuriame yra žinomiausi pasaulio didžėjai. Didžioji Britanija ir Jungtinės Amerikos valstijos šiandien kelia visą Lietuvą ir visos Lietuvos žmonės ant kojų, visų rankos viršuje. Ir žinokit vieną dalyką, jeigu kada nors norėsite atvykti dar kartą ekskursiją į Trakų pilį ir jeigu jos tai yra, šiandien nustebkite, pasižiūrėkite, kas šiandien čia vyksta. Vakar garsininkai sakė per repeticiją, kad nukrito porą čerpių nuo garso. Per 10 metų pirmą kartą Lietuvoje toks vakarėlis. Žmonės negali patikėti. Didmiešiai šiandien tikriausiai tušti, nes visa Lietuva šiandien Trakų pilyje tūsinasi. Komentaras. Nu, prašau. Negaliu patikėti, kad čia yra tėvynės paveldas ir žmonės surengė tokį tūsą čia. Bet tai yra nuostabu. Iš tikrųjų, užsienis tai daro, kodėl mums tai nepadaryti, taip? Košia, merginai. Kaip tu jauties? Nuostabiai, iš tikrųjų, faina vieta, iš tikrųjų, matom vandenį, jachtas ir po atvirų dangum, wow. Kiek kartų buvai Trakų pilyje? Iš tikrųjų, gyvenu užsienį, tai teko pabuvoti kokius 4 kartus, bet nesitikėjau niekada čia išvirsti nieko panašaus, dėl to, kad langai dreba ir gali subirėti sienos, bet kodėlgi ne, jeigu žmonėm tai patinka, prašau. Kaip jaučiatės? Labai puikiai. Puikiai? Labai puikiai. Kas patinka? Viskas patinka, viskas labai super. O kas super? Nu to dar nebuvo, iš tikrųjų. Tiek daug žmonių, tokiai vietai nerealioji, kur senovi visi mūšėsi, o mes taip linksminamės. Nu, tiesiog viskas super labai. O tai ką dabar darysime, jeigu neliks Trakų pilies? Nemanau, kad tai bus. Dabar jau, koks garsas? Sąja plytos jau byra po truputėlį. Mes sutaisysim. Pataisysim? Taip. Visi kartu šiandien taisys Trakų pilį. Jeigu ir sugrius, reikia mūrininkų. Mūrysime pilį, Trakų pilį. Toliau klausėme žmonių, kaipgi šiandien vyksta Pure Future 2005 Trakuose. Kaip vakarėlis? Normaliai vakarėlis. Einame į minę. Kaip šiandien vyksta Pure Future 2005? Oi, labai gerai, labai. Kada paskutinį kartą buvai tokiame va renginyje? Niekada gyvenime nebuvau. Lietuvoje nebuvo? Ne, nebuvo. Turėjau tokį keistą, reiškis, kol parkavau mašiną, mačiau, reiškis, verginčią moterį, kuri, tai nevasakė, dirbo vienam iš šių salė ir sakė, dieve, ką jie padarė su šventove. Rimtai? Jo, jie buvo labai šokę, vergė netgi žmogus, bet aš galvoju, ne, ne.
lai neužpyksta mūsų protėviai, bet iš tikrųjų gražu. Šiandien Vytautas su Mindaugu šoka irgi. Nu, aš manau, jau ne. Jau senai ne. Kaip tai įsivaizduoji? Va tie žmonės, kurie šiandien groja Lietuvoje, tai yra iš tikrųjų gana didelė sensacija, nes surinkti 6000 žmonių ne kiekvieną kartą pavyksta. Ir dar Trakų pilyje. Kas iš jos liks? Aš galvoju, kad vis vien žmonės susirinkę čia, tai žmonės, kurie klauso tą muziką, ir tai yra taikos žmonės, tai yra taikos muzika, ir kiekvienas iš čia esančių supranta, kurie yra, ir aš galvoju tikrai, kad nenuskriaus, nesulaužys ir nieko nepadarys. Tai. Įspūdingo dydžio ekranai, judančio spindulio prožektoriai, projekciniai lazeriai, senąją Trakų pilį tarsi prikėlė iš naujo. Vienoje vietoje susirinkusią kelių tūkstančių minę, didžiajame pilies kieme išjudino renginio idėjiniai autoriai ir organizatoriai DJ Marius Ivanov ir DJ Mindaugėlis. Ką čia tau pasakys? Tu pasižiūrėk, ką tai reiškia. Nebuvo geriau. Ar pilis nesugrius? Atlaikė kryžiuočius. Atlaikys ir mūsų. Koks įspūdis? Kaip jums, kaip organizatoriam? Niekada nebuvo man tai per 10 metų. Niekada taip nebuvo. Pirmiai pasirodėte scenoje, užvedėte beveik 5000, netgi daugiau tūkstančių minę. Ir kokie pirmieji įspūdžiai, jausmas? Iš tikrųjų jausmas nepakartojamas, bet turėjom vieną problemą. Jau prieš pat renginį žinojom, kad renginys bus pilnas ir galbūt net perkrautas. Bet tikrai nesitikėjau to, kad 8 valandą paleidus foną, visi žmonės puls iš karto šokti. Jausmas yra nepakartojamas ir iki šiol visi iki tol vakarėliai man yra niekas. Iki šiandien viskas nublanko. Ta prasme yra kitaip. Tikiu, kad ir didžiųjų kunigaikščių sielos kartu šoka šitoje pilyje. Aš manau, kad Mindaugas su Vytautu dviese. Kartu, ratėliu šoka. Prie šokėjų kartu. Visur, matai kaip. Kaip įsivaizduojate, ar tokio senumo pilis pastatas gali atlaikyti tokį renginį ir kas bus pabaigoje? Kaip aš visą laiką sakiau visiems, ir to pačiu ir policijai, ir visiems kitiems, jeigu kryžiuočius atlaikė, mus tikrai atlaikys. Tikrai atlaikys mus. Šis renginys yra, jo konceptas ir sumanimas yra, būtent lietuviam pateikti vietą, kurią jie myli, visiškai kitaip. Ta prasme, žmonėm, kurie myli klubinę muziką ir kurie niekada nėra buvę Trakuose, atvesti jo čia ir parodi, kad ir čia gali būti panašų vakarėlį, nes Trakų pilis šiuo atveju yra kaip dekoracija. Didžiai, kurie groja šį vakarą, mūsų nuomonė yra geriausia tam tikroji srity, bet negeriausia absoliučiai. Tarkim, sekantis renginys, kuris turėtų papildyti šį pirmąjį. Kada? Rugsėjo 9. Ledo arenoje. Tai būtent sekantis renginys, jis įskirs ne savo vietą, ne savo architektūrinių paveldų, o būtent žmogumai, kuris ten atvažiuoja. Atvažiuoja visiškai visų laikų geriausias pasaulio didžėjus. Šiandien manau, kad visa publika, kuri šėlsta Trakų pilies kieme, turi lenkti galvas prieš tos žmonės. 4 metai derinti dėl žmonių, kurie dabar pasirodo scenoje. Širdies, iš meilės jiems. Nu, iš meilės visiems žmonėms, kurie ten šokia. Tik tai iš meilės tai, kas yra šiandieną. Manau, kad ne vienas žmogus verkia iš džiaugsmo. Šitie žmonės šiandien yra dėl jūsų. Susirinkusi minė su nekantrumu laukia ir vakaro svečių iš užsienio, kurie taip pat paliko žymų pėdsaką istorinėme progresyvios muzikos renginyje.
Iš Niujorko atvykęs DJ Stephen Kay sunkiai savyje suvaldė jaudulį prieš save matydamas šėlsančią keliatūkstantinę lietuvišką minę. Hello! Nice! It's Tango Rama! TV! Tango TV, yeah! Tango Rama, okay. Please, introduce yourself! Okay, my name is Stephen Kay. Aš esu Stephen Kay. Atvykau čia groti, ryt išvažiuoju. Tai didžiulis festivalis. Esu sužavėtas. Pirmą kartą Lietuvoje. Jau antrąjį. Paskutinį kartą buvau prieš 2 metus. Kur grojai? Exite. When did you play? I think last year. Last year? Last year. What kind of festival it was? No, it was just like ten buvo paprastas grojimas klube. Netoks įspūdingas kaip čia. Kokią muziką šį vakar grosi? Tribal house, nuo tribal house iki progressive. Both of them, yeah. I don't play that proggy, that trancy, tribal house. Okay. Yeah, yeah. So we'd like to know, kodėl vėl nusprendei sugrįžti į Lietuvą? Čia visada noriu sugrįžti. Man patinka Lietuva. What do you think about this time? Ką manai apie čia susirinkusius žmonės ir muziką? Is it popular? And what about our audience here in Trakai today? Last time I played. Atrodo, kad į šį festivalį susirinkę žmonės skirtingai nei Exit klube labiau mėgsta kietesnę muziką. Taip pasistengsiu ir groti. I don't know. I'm going to play a little bit harder today. Yeah. Ar jauti progresą Lietuvoje palyginus situaciją prieš 2 metus? And some differences between these 2 years when you have been here last year and this year. Jeigu sąžiningai, dar nieko negaliu pasakyti. Reikia laiko, kad susivokčiau. Prieš 2 metus grojau mažame klube. Čia didžiulis festivalis. Tai nepalyginami dalykai. So I think the style of music I'm gonna play will be different. I'm sorry. Oh. We must go play. Sorry guys. Okay. We must play. Okay. We'll see. Okay. Now it's clear. Have a nice Saliutų salvės, žaisminga lazerių gama jau nuo pat pirmųjų garsų leido suprasti, jog tai tikrai neįlinis renginys. Vakarą, kuris Trakose baigėsi jau beveik švintant, galingai užbaigė dar vienas renginio svečias iš Didžiosios Britanijos, tai Louis Peris. Dar vienas žmogus, kuris šiandien stebins Lietuvos publiką. Dar vienas žmogus, dėl kurio šiandien rankos kils į orą ir kojos tryps Trakų pilies žemę. Hello! Please introduce yourself. Hello, sveiki, aš Louis Peris iš Londono. Plastic Fantastic. We'd like to know, is it the first time when you are playing in the... Ar pirmą kartą groji pilyje? Taip, pirmą kartą. Labai gražu. Lietuvoje lankiausi jau 8 kartus. Grojau klubuose, mačiau Vilnių. Quite a few times in Global, in Vilnius, and everywhere really. It's cool. Ar tai pirmas kartas, kai groji neįprastoje vietoje? Ne, ne pirma. Taip, tai neįprasta vieta, tačiau viena geriausių grojimui. I'm looking forward to it. It should be good. So, today you're going to play for us, for Lithuania. Šį vakar grosi lietuviams. Ką manai apie Lietuvos žmonės? What do you think about our people, about our teenagers, about our... Man patinka lietuviai. Jie priima naują muziką ir moka linksmintis. Lietuva mano antrieji namai. Kokią muziką ketini groti? All things that you're going to do on the scene. Okay.
Aš groju house, electro house, progressive tribal, miksuoju šios muzikos stilius. Taip pat bandau groti naujausią muziką. Paskutinius kartus pabandžiau groti electro house, žmonėms patiko. Man patinka čia groti naują muziką, nes ją priima. And the Lithuanian people love it. They love it. So it's really good, really good. I love playing here because I play new music and everyone loves it. It's good. It's good. Could you mention some other Lithuanian? Ką galėtum pasakyti apie Lietuvos didžėjus? And maybe your friends and you think so that they are really good. Yeah. And they could. Yeah. Well, Marius Abendugelis. Marius Ivanov ir Mindaugelis vieni geriausi iš tų, kuriuos pažįstu Lietuvoje. Ir techniniu, ir muzikiniu požiūriu jie puikiai pasirengia. Kiek balų įvertintum renginį? 10 out of 10. 10 balų, gal net 11. 10 or maybe 11. Okay. It's hard to be popular. Ar sunku būti populiariam? Apie populiarumą negalvoju. Aš tiesiog mėgstu muziką ir mėgaujusi tuom, ką darau. Kiek valandų žadi groti? Apie 2 valandas, nuo 2 iki 4 nakties. Galbūt grosim iki 6. Ar esi pasirengęs? Negaliu sulaukti pradžios. Pasižiūrėkite, kas čia darosi, koks vakarėlis nerealus yra Trakų pilies kieme. Vieta, kur vyksta kultūriniai renginiai, o šiandien čia vyksta tikras vakarėlis. Lietuva šiandien džiaugiasi nesulaukia tokių didžėjų, kaip iš Didžiosios Britanijos ir iš Jungtinių Amerikos valstijų. Trakų pilies kieme šiandien tarsi vienas klubas. Visi bendraminčiai susirinkę pasiklausyti progresyvios šoginės muzikos. 2005 metų Pew Future. Tangorama pristato jums tiesiogiai. Ir nori, kad mes kartu visi pašiltume. Vargu ar pamaušių su kryžiuočiai, ši pilis matė tokią apgultį. Daugelis po renginio džiaugiasi, jog tapo istorinio įvykio liudininkais, nes tokio aukšto lygio šiuolaikinės šokių muzikos renginio Lietuvoje dar nebuvo. Na ką daugiau belieka pasakyti, 2005 metai, Pew Future. Visos kerpės suvalgytos ir visi pelėsiai surūkyti. Šiandien Trakų pilies kieme patys matote, kas vyksta. Istorinėje vietoje visi šoka, tūsinasi, tarsi tai būtų didmiestis ir tarsi tai būtų pas didžiausias klubas.
Taip, taip, klausau. Ar daug pilėsių šiandien surūkėt? Ne, nerūkėm. O kerpės suvalgytos? Ne. Tik visa pilis, pilėsės ir kerpėm apaugus. Bet ne, nebūtina jos valgyti. Bet tai pilės dujai nebebūs jau nuo tokio garso. Nu ką padarysi, va matot, žmonė, va, svarbiausia yra pasišokti. Taigi tangorama toliau tęsiasi. Būkite kartu su mumis, o mes jums tiesiog norime parodyti, kas gi Lietuvoje vyksta. Iš viso visi iš proto įsikrausi, lemba, pilis pradėjo griauti. Nu, nežinau.